Radio centro video. Žvaigždės anekdotas. Na, žodžiu, vaikinas bando įsidarbinti į prekybos centrą. Pardavėjų kasininkų. Ir vyksta pirmoji apmokymo diena ir jam sako, žodžiu, kadangi yra krizė, reikia kelti apyvartą. Jeigu kas nors perka muilą, būtinai siūlyk dantų pastą. Jeigu kas nors perka dušo želę, būtinai siūlyk šampūną. Na, panašiai ir taip toliau. Gerai, vaikinas viską suprato, apmokymo diena baigėsi, pirmoji darbo diena prekybos centre. Prieina moteris ir prašo jo, laba diena, sako, prašau, parduokite man higieninių paketų. Vaikinukas sako, labai gerai, prašom, pirkite ir langų plovimo skystį. Tuo metu sako, ne, atsiprašau, man reikia tik tai higieninių paketų. Vaikinukas, ne, pirkite ir langų plovimo skystį. Tuo metu aš sakau, viešpatie, nu ką jūs man siūlot, man reikia tik tai higieniniai paketai, kam man tas langų skystis? Vaikinukas sako, taigi vis tiek mylėtis negalėsit, tai bent langus įsivalysit. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio centras.